Sveiki visi, turiu pasisundęs sienas.17.sienas versiją ir šiandien žaisiu Onea Block, vieno bloko pasaulį. Taigi. 2, 3. Gerai, gal reikėtų man šiek tiek dabar apsistatyti, kad dėl viso pikto nenukryščiau. Kažką tokio. Šitą galima taip padaryti. Daugiau turėsiu. Taip, kas dar? Nu, pasistačiau. Galiu dabar laisviau griaut. Taip, mato, tai kiek kas kart kažką išdaužus, gaunu kažką naujo. Var yra pirmas lygis, tai pirmam lygiai čia ir bus tokie, ten dirbtas, medis ir panašiai. Tai reikia dabar šiek tiek prisirinkti tokius dalykėlius. Kiek domėjausi, jeigu bus žvyras. O. Kiaulė, labai gerai, labai gerai. Tik tai nenoriu juos pamest. Žinau, čia kur. Čia galnasis rytai, nu tiek to į rytus. Jiems šiek tiek paplatinsiu. Taip, trumpam atsiprašysiu. Taigi, ką tik va prisijungiau, taip. Kiauliukas, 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 kiauliukas. Nu, ką, eisi į tą pusę. O, pagaliau, vandenų kakavau. Taip, kažkur čia nais paleisiu tą vandenuką. Reikėtų lentų pasidaryt. O. Galima paplatint keliuką savo. Nu va. Kažkas tokio. Ko man reikia? Medienos. Būtų neblogai gauti medienamą. O, mediena, gerai, gerai. Dar mažoka. Kas čia buvo, nesupratau, bet. O. Ką gavau, ką gavau. Taip, o. Kažkas naujo, antras lygis. Taip, kas šiandien. Aha, čia kažkoks, nežinau, kažkoks kitoks. Nesvarbu, gerai man bus. Taip, pasidarysim šitą reikia. Šito reikia, dar gal vieną kartą tokį pasigaminsiu. Taip, reikėtų man kažko galvo, čia pasistatysiu. Taip, reikia man kastuvo. Kirvio, manau, ir pikekso, nors dar nereikia, bet tikrai reikės. Ir galiu kelio varyti toliau. Taip, kasinėtisau. O, kitas reikalas, daug greičiau. Taip. Reikia man pasisodinti medį. Ta kiaulė
Aš nenoriu, kad jinai nuklystų. Aš manau, reikia į šitą pusę. Ne, į kitą pusę. Darysiu, kad nedžiaugtų man. Taip, kiek čia 1, 2, 3. Ten 2. 1, 2, 3. Čia 1. 2. 2 gal bus, tai būtų mažoka. Čia toks takelis bus. Manau, dar vieną reikėtų. 3. Nu ir dar vieną. O, kažkas tokio. Ne, vis dėlto dar reikėtų vieną. Gerai, kur mano mediena? Pasidarysiu daugiau. Taip, čia, čia ir čia. Tada pasistatau čia tirtą. A, ne, čia reikėjo statytis. Bet jau tiek to jau pasistačiau. Tai bus po 1, 2, 3. Jo, va, tai va. Šiandien, bet ne šitoje vietoje reikėjo statytis dirtą, bet nesvarbu. Taip, čia turėjo būti vienas. Dar vieną pasistatau ir tada dirtą galiu statytis, o taip. Aplink. Nereikėjo taip uždėti. Tak to, uždėjau, tai uždėjau. Taip, medis. Deglas. Taip, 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 taip. Kastuvėlis. Oi, ne tą padariau, bet jau tiek to, kaip padariau, tai padariau. Ne tą klavišą paspaudžiau. O, dar vieną kiaulę. Na, reikėtų man jau kažką galvoti apie atitvarą. Ne, plauk, iš pirmo gal aš šitą nugriausiu. Kažką tokio. Ir tą laiką gal čia apžels šalia, nes būtų labai gerai. Taip, ten aš padariau, dabar galvoju, kiek čia tu. 1, 2, 3, 4. Tai gal ir čia tą patį 4 padarysiu. Kiek čia yra? 1, 2, 3, 4. 4, pat šitaip. Nu, būtų gerai, jeigu plaugalo suviliuos obuliu, ne? A, ne, jiems reikia morkos jisą. Nu, nes jį nori jį nustumt. Pasidėsiu. Taip. O aš paimsiu morką. Čia būk. Taip, taip, taip. Žulė, ne, ne, nieko šiandien nesitaro su ta žulė.
Kažkaip liūtnoka. Labai liūtnoka. Taip. Medis neauga ten. Afigeni. Tiek to, bandau toliau kastis. Gerai, gan nemažai dirto turiu. Reikia va šitą plotą paplatinti. Ant kokiu atveju reikia pavadidinti. Čia vis tik yra gan siauroka. Sakyčiau, taip galima dar čia taip padidinti. Kažkas tokio. Nu, kažkaip čia jau nelabai čia gerai gaunasi. Taip, kiek čia gaunasi jis? 1, 2, 3, 4, čia turėtų būt. Aha, čia nes va, dirštas turėtų eit. Na. Arba nebūtinai dirštas. Galiu eiti ir šitai. Kažkas tokio. Ten po to pasidėsiu medieną. Taip, kiek čia yra. Paskaičiuokim. Čia vien. Čia jeigu pastatysiu šitai. O vienas. Du. Ir trys vietas. Reiksiu visus atskirai išdaryti. Tvarkingai. Manau. Taip. Čia vienas, du, trys. Nu, per keturis vietas. Šitaip. Čia bus varteliai. Nu, nežilsa, nežilsa mano ta žolė. Net nežinau kodėl. Gavau dar sudinukus, bet jau mano mediena baigėsis. O tu gerai gaut medieną. Vėl visokių gaunu. O medienas gavau, šunu. O kiek vištų turiu jau, neblogai sakyčiau. Taip, man ko reikia šitų, taip. Karvė, karvė. O, tas, tie vištos. Oi, oi, oi. Ką taip greit bėgės mano lentos? Nu, šiek tiek prastokai man čia sekasis. Kągi, du, reikėtų dar vieną čia pastatyti. Vis tiek, kad būtų per tris vietas. Tiek to. Kaip yra taip. Čia pasutinsiu.